Nu ką, baigėm, sakykim, šį sezoną žaisti su Riteriais. Sakykime taip, kad iš tarpusavio rungtynių jie iš mūsų atėmė 6 taškus, mes iš jų 4, tai jie išėjo pliusą. Jeigu žiūrint sezono pradžią, kaip mes su jais žaidėm ir kaip dabar esame, tai matau didelį mūsų komandos, sakykim, prieaugį, potencialą. Gaila šiandien tas rezultatas ne mūsų naudai ir mūsų netenkina, bet kas yra pozityvu, tai kad įmušėm 2 įvarčius, turėjom galbūt ir keletą dar progų. Esmė tame turbūt, kad, sakykim, šiandieną buvo sunku žaisti, kai tu per rungtynes praleidi turbūt turo kvailiausią įvartį ir turo gražiausią įvartį. Žinot, kai tau mušai tokius įvarčius, tai yra sunku, ypač komandai debiutantai, žinot. Ir nenoriu teisintis, nenoriu nieko, bet tiesiog yra sunku, kai praleidi tokius įvarčius ir matėm pirmo kėlinio, kai mes praleidom pradžioje įvartį, tiesiog jautėsi, kad mes 15 gal minučių netgi negalėjom žaisti futbolą. Tiesiog gerai, kad Riteriai nepasinaudojo to. Išėjom į pertrauką po to, kaip, sakykim, jiem atsilyginom antram kėlinį, bet kai praleidė tada turo gražiausiai įvartį, nu, ir vėl sustojom. Varžovas pasinaudojo to. Bandėm grįžti rungtynės, bet yra kaip yra. Nesibaigė niekas, stengsimės tobulėti, aukti ir viskas. Turit 2 tokius lygiaverčius vartininkus, kuriuos dažnai naudojat šiandien. Kaip būtent tą pirmą epizodą vertinat, kaip buvo praleistas įvartis Mariaus Kvėdė? Nenoriu šiandien nieko vertinti, visi turbūt patys mato. Nu, jeigu, žinot, aišku, visko būna, bet tiesiog, kad mes jau esam šitam lygyje, mes negalime taip klysti. O ir kitų klaidų, bet tiesiog negalima taip klysti, pavesti komandos, savęs ir visų kitų, žinot. Yra, nu, turim kažkur suprasti, kad mes, jeigu jau ateinam į tą lygį, mes turėtumėm kažkur turėti kvalifikaciją tam, stengtis nesuklysti taip. Šiandien įvyko, kaip įvyko, stengiamės ištaisyti viską, bet dėja praleidom dar vieną. Ir yra kaip yra, nenoriu ne vieno kaltinti, sakau, tik tai persirestartuosim ir kitose rungtynėse net nebijojo, mes būsim stipresni ir viskas bus gerai. Kiek sunku yra žaisti su tą pačią komandą per 13 dienų, kas antrą savaitę? Aš pasakyčiau, kaip tik įdomu, nes kažkiek kažkas keičiasi truputėlį, žinot, įdomu. Nežinau, aš vertinu gerai ir sakyčiau, žinot, kad galbūt, kad tektų visą laiką žaisti antrų numerį, tik atsispardyti, tai galbūt sunku, bet kai žaidžiam, kartais jie perima iniciatyvą, kartais mes specialiai jiem truputėlį atiduodam. Ir nu, įdomu žaisti, aš pasakysiu, įdomu treneriam taktikas, sakykim, dėlioti ir visa kita, tai aš dėl to neturiu jokių priekaištų. Dabar 4 taškais atsiliekat nuo Riterių, bet turbūt šeštos vietos dar laidot anksti, ar ne? Žinot, mes esam debiutantai, visą laiką noris ko geriau. Žiūrint iš mūsų Riterio pusės, tai mes turėtumėm nenusiminti, kur mes esam. Žinot, galbūt Riteriai turėtų kažką nusiminti. O mes siekėme išlikti lygoje. Ir tvirtai išlikti, o matysim, kaip bus, kaip gausis, bet siekiamybė tokia yra ir kitais metais mes busim dar stipresni, ne tik kitais ir šiais metais. Busim stipresni ir eisim į priekį.